Treneri, davėt kovą Kauno Žalgiriui, 3 kėlinius atsilaikėt, ketvirtam, ar tik jėgų pritrūko, ar dar kažko, ar meistriškumo? Nu, nepasakyčiau, kad jėgų, gal kažkiek jėgų pas kai kurios žaidėjus, bet labiau pritrūko to tokio šalto proto, vis dėlto žaidėm prieš tokią patyrusią komandą. Gan gerai laikėmės 3,5 kėlinio ir taip patį galą paleisti nedovanotinai yra iš tikrųjų kvaili sprendimai. Klaidos ant galo tokios keistos ir kvaili sprendimai ties tritaškių, kur galėjom būti agresyvesni. Bet jauna komanda, mokysimės, aiškinsimės, už tikrųjų 3,5 kėlinių esu patenkintas. Ir Paulius, ir Marekas daug suvertė iš pokrepšio, ten rūmenų centimetrų ko pritrūko. Tai va, tas ir yra patirtis, ypač iš Pauliaus, gerai užsiimama padėtis po pat krepšiu ir mes vėluojam su sprendimais, kada išlysti, kada dinainti ir staigiai pasas ir ten jau pavėluotos reakcijos, arba baudos, arba taškai. Ir aišku, Blaževičius gan gerai atrodė šiandien. Bandėm paskui ir dvejinti, bet iš pasavo tritaškius gavom, tai tokie dalykai. Džiovanas truputį nesužaidė polimą, kažkaip nepaėjo jam. Džiovanas, jisai galėtų geriau sužaisti, jeigu jisai gautų daugiau kamuolių. Esmė yra tokia, kad jisai gerai žaidžia pick and rollą, gerai rolina į apačią, o mūsų mažiukai nesugeba jam paduoti paso. Šita problema yra šitoj komandai, tai yra žaidėjo problema, daug tokių gerų individualiai stiprių žaidėjų, atakuojančių vienas prieš vieną, tiek iš tritaškių, tiek prasiveržimais, bet nėra to tokio žaidėjo, kur gerai žaistų pick and rollą, įvestų didelius po pick and rollo arba išmetinėtų toliau, dėl to ir stringame, turime tik 12 asistų, tai labai, labai silpnas rezultatas ir iš tikrųjų ir daugiau reikia kamuolių dalintis. Ta akcentuojame, tą ir toliau akcentuosime ir aišku norėsime įvesti tuos žaidėjus. Galbūt Pušica grįš, kažkiek duos daugiau, nes jis tikrai protingas žaidėjas. Matysim. Trečiasis jūsų rungtynės Prienuose, aišku, atvažiavot su savo vizija, klubo vadovai kalba apie ilgalaikę viziją. Ką atvažiavęs radot ir kiek jau tos vizijos bent minimaliai pavyko įgyvendinti jūsų kažkokie taktiniai sprendimai, naujovės įvestas į šitą komandą ir kokios ydos pašalintos? Nu, tai čia apie ydas negalima kažką kalbėti, tik vienas treneris turi savo filosofiją, dirba savo darbą, aš galiu pasakyti, kad aš atėjęs įsivedžiau savo taisyklės, tie gynybinės, kaiteliojom gynybas, polimą visą persistačiau pagal save tiek žinių, o pati vizija, ką aš atėjęs pamačiau, tai atėjęs pamačiau daug perspektyvaus jaunimo, tai su kuriais malonu dirbti, tikrai vyrai stengiasi jokių priekaištų ir tikrai jie yra perspektyvus. Labai tikiuosi, kai kurie iš jų tikrai bus žvaigždės ateityje. Turint omeny, kad sėkmingai dirbat Klaipėdui su jaunimu, tai Prienų laukia šviesi ateitis? Nu, tai matysime, tai čia laikas tik parodys. Yeah, thank you. Also congratulations to my players, to the opponent team. I was very nervous because I know how we win the last game here and I know how some of my players you know, cannot play on the same with the same energy. This kind of games and the result is not realistic. You know, we fight. We cannot relax until the end. Maybe the last minute I can sit down. You know, and this is how it was. And again, some players was not on the level. I cannot accept this. You know, and. Some players are of very good energy, you know, they play good. Still some reading mistakes, what I don't expect on this level, you know. But in the end we had a solid game and we must go forward. Marek played solid game. What's your opinion about him? You know, statistic it's big liar, you know. For at least for me, but for sure, let's say he was solid. You know, I mean, mostly I know it's not easy for him this LKL games because the players are faster, you know, more experience. Yeah. And Marek, if he's not 100%, you know, it's difficult for him. But still, I'm not even close satisfied with his effort, you know. Not tonight, generally. No, yeah. I mean that he can do much better
But this is our job, you know, to work with him. Edgar Solanovas didn't play. It was day off for him. Yeah, he was really the last games our true leader, you know, offensively, mm-hmm. defensively. He was everywhere. He tried hard, and I think he deserved this. Jovan Durham from Prienai scored just 6 points, so defense against him works pretty good. Yeah. The truth is that, I mean, first game he hurt us, you know, him and Kljajic. Mm-hmm. He scored too easy, a lot of easy shots, and this was one of the our key tonight, you know, to stop these two players. Yeah. And we do solid job.